sveikinam pirmiausia Lietuvos rytą su mūsų pergalė. Daug galim žiūrėti to aspektų. Vėlgi, labai gera rungtynių pradžia, geras tempas. Pakeitaliojam žaidėjus, šiek tiek išsimušėm iš ritmo, leidom iš karto labai greitai Lietuvos rytui grįžti į rungtynės. Ir paskui atrodo, kaip ir dasivėjom, viskas neblogai. Bet vėlgi, aš ką minėjau po pirmų rungtynių, mes labai dar darom tų tokių klaidų, nepažinodami žaidėjų. Gal reikia daugiau, dar daugiau mum video rodyti ir taip toliau. Nuo kurių žaidėjų padėti, nuo kurių negalima. Ir taip leidom pabėgti ir paskui tikrai sunkiai dirbdami bandėm grįžti, bet dėja nepavyko. Ir kaip sakiau, sveikinam varžovus su pergalė, pelnytą pergalę. Gaila, kad mes antras rungtynės iš eilės atrodo kabinamės į rungtynės, viską turim savo rankose, bet gale kažkiek tai pritrūksta ir tas toks didžiausias nerimas dėl, kai bloga situacija, kai mums nesiseka užpult, mes labai bandom individualiai žaisti. To neturėtų būti, tai turėtų būti kaip tik daugiau komandinių veiksmų, bet tą turim išgyvendinti ir manau, mūsų pagrindinis kaip trenerių darbas bus tą akcentuoti dabar. Manau, nepavyko tai, ką tarėmės daryti per treniruotės. Derinių išpildymas, manau, buvo tikrai blogas. Retkarčiais tikrai pasimesdavom, kur reikdavo tiesiog žaisti iki galo ir atlikti rezultatyvų perdavimą. Mes pas kažkur paskubėdavom ar kur. Tai tiek, o daugiau dar, manau, trūko agresyvumo daug. Tiek gynybui, tiek puolime. Tai toks pirmas įspūdis. O sezono startas turbūt tikrai ne pats džiugiausias, ar ne? Juventus nepanašu, kad būtų ta komanda, kuri turėtų būti turnyro lentelės dugne. Ne, taip, manau, tikrai sunkus. Žinoma, vien dėl to, kad gavom tokias komandas pradžioje, kurios buvo top 3 pernai, tai ir šiemet, manau, bus tai tikrai sunkus startas, bet manau, viskas bus gerai, tiesiog reikia stengti žaisti ir eiti priekį. O kaip aš jam atrodo, iš to, ką teko matyti čempionato startė ir iš savos komandos, kokios yra įvintus galimybės atkritai šį sezoną, kokia tai yra komanda šiemet? Manau, tikrai gera komanda, tiesiog gal truputį reikia laiko su, nežinau, gal vienas geriau pažinti ir gal geriau pradėsime žaisti, tiesiog. Nu, nebuvo ir kad ir šiandien, kad tikrai blogai žaidėm iš pradžio. Pradžio labai gerai pradėjom, tikrai ten 11-2 startas, paskui neužpuolėm, apsiginėm ir nu to biškį, paskui vėl sugrįžom, vėl taip, nu, pritrūko šiek tiek. Na ką, žinom, kad Utenoje niekada nėra lengva ir ne tik mum. Šiemet gerai sukomplektuota komanda, turi visas pozicijas. Žinom, kad Utenai Juventus iš šitos rungtynės yra toks kaip finalas, nes jie nori užkabinti lyderius. Savo ruoštu mes, sakykim, dar nenuimam treniruočių proceso, nesiruošiam konkrečiom rungtynėm, kadangi sezonas tik prasideda, mes orientuojamės į Europos taurę. Ir krūvių nemažinam, ir vakar turėjom 2 treniruotės sunkias. Ir norėčiau, kad išmoktų mūsų komandos krepšininkai kentėti, kai sunku aikštelėje, iškesti nuovargį, kautis, parodyti charakterį, ką šiandien ir padarėm, nes buvo sunkios varžybos. Na, nežinau, kaip Utena ar patenkinti savo varžybom, bet mes patenkinti rezultatų. Aišku, daug dalykų galima sužaisti geriau, bet ką mes ieškojimo kely dar. O Rokas Giedraitis šią saugos konferencijų sakė, kaip prisijungs Mackevičius sakė, priekiniai linijai bus truputį lengviau. Taip, mes turim problemų šiuo metu su, sakykime, penktos pozicijos žaidėjais. Aš labai patenkintas Echodu, kuris mes jį komandą pritraukėm kaip jauną perspektyvų, bet jis tampa su kiekvieną dieną mūsų pagrindiniu žaidėju ir jau ir draugiškų rungtynių serijoje, ir šiuose dviejose varžybose jis konkrečiai dominuoja ir gynyboje, ir puolime. Na, duok Dieve jam sveikatos, kad tokiu tempu, jeigu jisai progresuos, bus labai geras žaidėjas. Na, bet, sakysim, iš amerikiečių biškį trūkstam to jėgos, tokio kietumo. Ir mes žinom, kad teisėjai Europos taurėje švilpia kitaip, leidžia pasistumdyti. Ir čia, aš manau, mes turim problemų.
bet ryšim su tuo, kad Mackevičius lygiau, kiek žinau, turi atvykti. Aišku, jis dar lyginamų metų greičiausiai negali žaisti. Mes turėtume sustiprėti viduje, ypač gynybai. O komanda nepaskelbė, Mackevičius, kieno iniciatyva buvo šį žaidėją pritraukti, ar čia jūsų? Ar mes ieškom Lietuvių. Iš pradžių gal labai nesiblaškėm, nes aš labai tikėjausi, kad vis tik Gudaitis neišvažiuos. Kaip ir viskas buvo gerai, paskui vėl per vieną dieną visokių tokių klausimų, nu, galų gale. Taip viskas gavosi, kad jisai išvyko ir duok jam sveikatos, kad viskas gerai sektųsi, bet mes, kaip rinkom komandą, mes jį matėm savo, matėm eilę straipsnių, kad už jokius pinigus mes jo netiduosim niekam, nes mes apie jį lipdėm savo komandą. Dabar mes tokio stipraus, sakyčiau, sunkaus penkto numerio kaip ir neturim. Tai aš galvoju, kad Mackevičius jis tą poziciją mums turėtų uždaryti. Buvo tikrai sunkios varžybos, manau, dar nesam toj formai, kurioj norėtumėm būti. Kaip pasakyti, antros varžybos šį sezoną, tai svarbu, kad laimėjom, taisysim savo klaidas ir tiek. Dabar žiūrim į priekį. Sunkiai rungtynė pradžia buvo, ar ne? Po to atrodo, kad įsibėgėjo jūsų garvežys. Taip, nu, sezono pradžia, manau, tai normalu. Aišku, išvengt bandom visą laiką, tokių nebūtų problemų, kad pradėtumėm varžybas taip, bet kartais taip nutinka, tai tenka susijimti ir tiek. Kaip apskritai ta komanda, kuri yra šiemet, na, jeigu neklys, ne vieno pralaimėjimo neturi, ar ne? Septynės pergalės, taip. Dabar sezono pradžia dvi pergalės, daug žadantis startas. Sunku pasakyti, pasižiūrėsim, pakol kas, kol viskas gerai, tai yra viskas gerai, žinos, čia. Ar trūksta dar tikrai vidurio polėjo, žinom, kai Mackevičius ateina, ar pasigenda to, kad dar jėgos po krepšių trūksta, ar nelabai? Manau, kad kai pasijungs Mackevičius, bus tikrai, manau, dar geriau negu. Bet pakol kas, Martynas tikrai gerai žaidžia, tas pats Robertas, manau, tikrai labai gerai, tai. Kaip vertinas vėl Martyno pasirodymą? Turbūt niekas nesitikėjo prieš sezoną, kad jisai bus tas žmogus, kuris vės į priekį komandą per pirmas dvies rungtynes. Šaunuolis. Tikrai šaunuolis, kad atėjo į Šiaulių ir iškart su tokia energija, su pasitikėjimu išeina, daro. Tai smagu matyti ir šiaip, kaip žmogus labai tikrai geras. Ar